Sveiki visi, su jumis Hana. Ir, video ilgai nebuvo. Tokių, kad aš bent kalbėčiau. Ir be to, šiandien aš gavau 16 naujų LPS, bet ne visi iš jų yra tikri. Tikri kokie tik tais 3, o toliau visi feikai. Bet gana tokie geri, aš iš jų kostiumus darysiu, taip toliau. Akis perdažysiu pas kažką ten defektai kokie. Ir be to, šiandien bus naujas MV. Ir jeigu girdit mano šuns cypėjimą, atsiprašau. Ir pirmas yra šita kiaulė. Tokia rūžo. Aš turiu kiaulę tik oranžinį, o tu biški purvina, bet čia aš viską sutvarkysiu. Užrašo LPS nėra, nes jinai sena yra. Čia tik ženklas magnetas. Tokia kiaulė. Sekantis yra toks. Ir be to, aš turiu tokį originalą. Ir aš nesuprantu, kas pas jį su kaklu. Jis išlinkęs pas jį pastovi palenktą galvą. Aš pabandysiu tai sutvarkyti, bet jis labai panašus, jeigu tik ne jo nosis. Pasiekis neblizga. Kaip pasitikra, čia labai lengva, permatomas lakas, bus viskas gerai. Bet kad pats faktas, kad labai panašus. Ir sekanti, šitas šuo, aš jau seniai norėjau, bet čia yra feikas. Ir nesuprantu irgi, kad pas jį su kaklu. Ir pas jį dar čia įkandimas. Aš jį pirkau po savo klasiokę. Tai va. Gerai. Jūs to nematėte. Čia mano šuva ką tik buvo ir aš jį stengiuosi numušti dabar. Dingsiusi. Gerai, toks šuva. Sekantis LPS tai šitas. Jis man panašus originalą kažkom, bet čia irgi feikas. Ir jeigu girdit krepštelimus visokius, čia mano šuva. Ir dabar kas trukdys man filmuoti. Tai va, toks va, be jokių defektų, viskas su juo gerai. Sekantis yra toks pat miškienas. Dieve, atsidink. Jis man biškį užknyso. Užknyso. Ir nesuprantu, kol pasigeltonas nukis, jeigu kūnas yra pilkas ir galva balta. What the fuck? Sekantis yra žiauriai fainas. Čia huskis, bet jis yra irgi netikras. Nes man atrodo, aš nevykėlė tiesiog. Ir aš tikrų negaliu gauti. Bet akis labai panašus. Rimtai pasakyk, panašus į tikrą. Sekantis va šitas. Mažas huskis, bet jis irgi netikras. Kodėl man taip nesiseka, aš nežinau. Gana toks normalus, tik va čia reikia pavalyti. Galva nesisuka į šonus, o taip tik. Ne ta prasme, kad į šonus, o kaip pavyzdžiui pas Haną, jinai va daros laisvai, tai viskas judina. O čia jis nesijudina, o sukas. Tai va. Sekantis yra šitas. Aš tokį šunį tokios formos turiu. Originalą, bet ne tokios spalvos. Ir vėl kažkas su kaklu aš čia gal kaip nors prastumsiu ir normaliai užsimaus. Jis irgi labai palenktas, pakrypęs ir jo, dėl pašalinių garsus, soriuką mano šuva išsidirbinėja. Jo, jam tik 2 mėnesiai. Taip pat, kol prieš tai savaitę nebuvo video. Supraskit mane. Gerai. Sekantis LPS. Voverė. Tai voverė. Aš seniai norėjau voverės. Bet, jinai vėl yra netikra. Žmonės. Bet tokia pusė velnio. Dažymas gal žiaurus, aš po to gal kostiumą iš jos padarysiu, nežinau, bet dar galvoju. To dega faina. Faina. Voverė faina. Sekanti lapė šitą. Gal video apie kolekciją jūs matėte, kad aš tokią turėjau. Čia ne lapė, čia šuo korgi. Bet jinai buvo ne mano. Ten viską, kai kurie LPS kokie 10 yra Lexės.
Tai va, o dabar čia mano nuosava, irgi feikas. Žmonės. Čia biški pašlifuot ir viskas bus su ją gerai nosį padažyti. Akis gražius. Jis yra šis žiurkėnas. Jis irgi feikas ir jis yra trečias mano kolekcijai. O jeigu bendrai skaityt, tai ketvirtas, nes vienas iš jų yra Leksas. Tai va, toks va. Jo, jis purvinas ir reikia išplauti. Jis yra toks, jis žiauriai lipnus, nežinau, čia gal šeimininkas jo kažką su jo padarė, bet žiauriai lipnus ir žiauriai keistos spalvos jo kūnas, skirtingos. Ja. Šita jūrų kiaulytė, aš tokią turiu tik originalą, aš maišelio paminu, jinai rūžava pas mane ir šitą žiauriai purvina. Žiauriai. Ja. Sekantis tai šitas ir aš tokio originalo turiu. Tai originalas šviesesnis, šitas rūdas. Ir čia, man atrodo, bus berniukas. Ir pasi, man atrodo, per didelę galvą. Nu, taip. Ja. Galim palyginti. Gale bus palyginimas visų. Ja. Oh my god. Čia tikras LPS ir žiauriai retas. Bent jau aš taip manau. Man taip atrodo, jeigu neklysta, jis žiauriai retas ir jis... Jis senovinis. Senas. Eina, na, čert. Sorry. Bet žiauriai gražus. Žiauriai. Šita varlė? Aš tokią varlę turiu. Tik šitą švaresnę. Man atrodo, aš kostiumą darysiu iš savo, o šitą paliksiu. Ir jo, mano šuo vėl cypia. Aš neperkenčiu to. Dabar bus LPS palyginimas. Feikų ir originalų. Nu, jeigu turiu aš originalus tokius pat kaip feikus. Nu, supratot. Ciuci, patylėk! Oi, žmonės, nu, sorenčik. Aš kitą kartą filmuosiu, kada tas šuo bus uždarytas kitam kambarį. Va, 2 varlės. Šita yra mano, šita ta nauja. Čia, nežinau, ant kameros man šita labiau purvina, išblūkus, čia taškai kažkokie ta. Ir taip, iš šitos atrysiu kostiumą, o šitą pasiliksiu. Arba atvirkščiai, nežinau. No, esu absoliučiai vienodos. Ja. Soriukas, šitas nesu. Ir neklaus, kol pas mane pabaltėjo akis. Aš neseniai jas išploviau ir akis buvo padengtos permatom laku. Ir va, kas pasidarė. Gerai, nugramdysim, nuvalysim. Bet pažiūrėkit, kokie panašus, tik kad spalva. Ir šitas purvina žiauriai. Nieko, joms joks plovimas nepadeda. Man. Jokauju. Šitas tikriausiai bus perdažytas. Arba ne, jis visai mielas. Ir tie, kas jį dar nemoka skaičiuoti taškelių. Čia 4. Ai ne. Moka skaičiuoti taškelius. Čia irgi 4. Luzeriai, skaičiuoti nemokė. Tylėk, Asilė. Ką pasakei? Haha, nudribai. Ir va. Va, tikras šuo. Tuo šiam ant kaklių numausiu. Šlapės. Tikras. Čia tikrai dėmesio, kažkaip šūdas pasinupieštas. O čia netikras. Ir jis nestovi. Tame yra žiaurumas. Haha, tu irgi nudribai. Super bomba. Iš pirmo karto aš nepamačiau, kad pas jį tokią didelę galvą. Pažiūrėkit. Tokia minimukas, o čia? Čia padaryta iš tipo vieno. Nu, iš tą pačią, bet tai... Eikit sau. Čia, nežinau, čia tikrai bachūras bus. Nes jis nusipenėjęs. Čia atvirkščiai, jūrų kiaulytė tikrai yra didesnė negu šitas šė. Taip, ir spalvos vapšė beveik netitinka. Aš tave, man atrodo, dažysiu. O šitas vienintelis stovi. Jei, jūrų kiaulytės laimė! Čia yra tikras, o čia ne. Ir va, komiskės, pa šitą galvą tik nusiklibaliavo. Šitas žiauriai purvinas, nu va. Kom skyrės. Niekom irgi, bent va, irgi stovi. Ne taip, kai šitie. Nustatai, krenta.
Nu va, nu jūs supratot. Sveiki visi. Ir tu atsistojai. Norm. O tu ką tikėjais? Net feikai gali būti geri. Bet originalai visada geriau pas mane. Čia galva pastrygo. Pas originalą galva pastrygo. Va pas įskilutės originalus, bet jis galva pastrygo. Todėl, kad tu nevykėlis. Ką pasakei? Ne, nežudykit! Ir va, čia mano sena kiaulė. Ir čia nauja. Neretesnė, nes va. Mes dvi kiaulės. Pažiūrėk į savo akį. Kaip aš galiu į savo akį pažiūrėti? Ašgi su ją žiūriu tave, o akis į akį pažiūrėti savo negali. Ką? Eik tu velniop. Ir jos su jumis buvo Hano. Ir čia buvo 16 LPS-ų. Kaip gerą širdį pasidarė. Normaliai. Hei, čika, aš mandras. Šikt tu eik. Kaip suprast? Ha, va taip. Tu man per senas. Ei, mažulė, labas. Nori pasitūsinti? O tu man per mažas. Labuks, panelė. O tu žydras. Gerai, su jumis buvo Hana. Ir sorry, kad man šuo lojo, nes jis debilas. Man atrodo, man laikas kraustytis. Nes mane suseks mano šuo. Ir aš būsiu jo auka. Dar viena auka. Ir aš mirsiu. Bet ne taip greitai. Ašgi Hana. Aš liksiu gyva. Gerai, laikinkit, komentuokit, subscribinkit. Ir būtinai komentuokit, nes nekomentuojat. Man nuobodu. Man nereikalingi. Ne, man laikai reikalingi. Bet vis tiek komentaras tai labai malonu. Paskaityti, ką jūs rašo. Nu, prašau. Prašau. Manęs nieks nebežiūri. Nu, rimtai žmonės. Ei, bro, jinai, man atrodo, depresijoje. Kaip ir tu. Tu krenti? Ne, Hana, rimtai, kelkis. Nenoriu, nu kelkis. Dėl ko jaudins, manęs nieks nežiūri. Nu, nesijaudink. Gerai, ate, su jumis buvo sugedusi Hana, kur žliumbė. Girdink iš čia. Ate.